Šiandien Nexus RP 5M serveryje žaisiu Terrifierį arba, kaip kiti sako, klauną. Bandysim išgazdinti žmonės, galimai kažkur atsivilioti ir žinoma bandysim juos nužudyti. Tai nieko nelaukiant, spauskit like mygtuką, subscribe kartu su varpeliu, jeigu nesate dar subscriberiai ir mėgaukitės. Įdomu, atvažiuos pas mane ar ne? Pamatysi įdomu mane? Ne, išvažiuoju. Nu, palauksim. Palauksim, kol atvažiuos. Gal atvažiuoju vėl. Žiūrėk, atvažiuoju. Visi. Neatbėgs, tipo? Žiūrėk, dar atvažiuoju. O, čia jau daugiau žmonių. Ką darys? Iš vis mato mane. Turėtų matyti šiaip. Rimtai taip išvažiuos? Okei. Ateina čia. Domu pastebės mane. Ateis ar ne? Bėgam iš čia. Jie dar laksto, jie dar ieško. Geras. Įdomu, ar čia pastebės mane? Ar ne? Kas čia vyksta įdomus? Ateikit. Visi bijo. Šitarai. Ir man ražytė. Eik tu lachui. Varom iš čia. Pirma auka. Varom iš čia. Rožytė. Žiūrėk, sitraukia, filmuoja. Einam. Taip.
Teik, ateik. Teik, nebijok. Teik. Bijo, žiūrėk, neina. Neina. Bijo. Įdomu, kokia reakcija bus, kai pamatys. Man atrodo, jinai užmygus dabar. Aš pasislėpsiu dabar. Kad nematytų. Atsigulsiu. Nu, palauksim. Nežinau, kiek reikės laukti, bet... Bet palauksim. Tik jos neužkrešins žaidimas. O? O, žiūrėk, atsigavo. Tik nevažiuok į mechanikus. Nevažiuok, važiuok. Nematė, nematė manęs, nematė. Nematė. Įdomu, kada pastebės. Labas. Labas, klonai. Ką tu čia darai? Ką tu čia spėjai atsirasti? Klonus, kuo tu vardu būsi? Žinok, baisu čia su tavim. Tu važiuosi su manim dabar? Kurin važiuosi įdomu? Tikės nevažiuos jinai, pas pareigūnus. Žiūrėk, pas pareigūnus. Oi, tu nahui, nu tu nebesvaik, seni, nu tu... You bloody, you bloody, bastard bitch, you fuck you, fuck you, bloody fuck you, bloody. Kiek laiko reikės, kad jie mane pamatytų? Kiek laiko reikės? Čia čia 5 minutės stoviu. Eisiu, gal taip praeisiu. Ohohohohoho. Fire it, lamas. Gaudo, gaudo, gaudo. Gaudo, gaudo. Labas. Gaudo, tėti. Ateik, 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 ateik. Op, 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 op. Ateik, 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 ateik. Galėtų išlipti ir ateiti iki čia. Čia gerai atsiviliojęs būčiau. Eik, tu išvažiavau.
Grįžta. Šitą. Gaudu. Kairą. Ką tu? Alio. Alio. Kas tu toks? Nenervuok manęs. Alio. Titva, bum bum. Jau vienas iškrata, jau triukai. Kas čia daro? Nežinau. Bet man jau siūtas ima, blė. O kurva? Davai, davai. Kas čia peilį turi? Ir. Ai, tu na. Man neleidžia, neleidžia, davai, čiskite. Čiskim vieną. Varau po šaką pasimt. Ulečiu, nebūsiu. Ateik, ateik. Aik, tu nak. Ateik. Ateik. Ateik, ateik. Ateik. Ateik, ateik, mesite. Mesite. Отвожу, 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 отвожу. Girdėjau, čia kažkas rajone sukinėjęs. Einam. Į vakarėlį įsimesim gal. Lengvai taip. Ką čia žiūri? Laikyk mane stipriai. Ką žiūri, žiūrėk, žiūrim peliką, nu. Na, ir ką? Žiūri. A galim selfiuką? Fotkę nutrauk. Trauk. Mes jums papiuką visur. Tik trauk greičiau, nes man jau pizė. Kas jums yra čia visi? What the fuck? Pėjai. Kai čia vyksta? Dar trauk. Dar trauk. Trauk, ekei. Nesavi, trauk. Mumis trauk. Trauk, trauk. Trauk. Trauk, va. Bozo pinė. Bozo visiškai nutrūkęs. Gal jau nepetrauk, mane jau nutraukė, žiniuoškai. Jau pėlika. Tai jūs irgi priešieškite. Nu ką, pažiūrėsim. O. Tai tu prekiai, tu nasi. Tu plė. Trumpametražį filmuką žiūrėsim. Tori. Stok, stok žulikas. Čia visada mentai prisistato, aš ką bedaryčiau. Duonas prisiteisė sustoti dešinį kelkričią ir pasiduoti gyvas. Ką bedaryčiau? Vis tiek, seni. Nesąmonė. Eik, tu what the fuck? What the fuck? Duonas. Varo, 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 varo. Pabėgum vėl.
Nu, kada jie išeis? Mačiau, ten du žmonės stovi. Ar pastebės, ar neįdomu? Rimtai nemato manęs jau. Kiek sakyt, ten ko buvo? Pasiklausim. Pora kalašų, pora skorpų. Pora kalašų, pora skorpų. Ten ginklų. Ir tai ne vis, neatsimenu, aš dar ten viską, žinai, nežiūrėjau, bet buvo to ginklų. Ir jis tau pats tai įrodė? Aš ne, kai buvom garažę mačiau. Užmatė? Žiūrėk, užmatė, žiūrėk, išlipo. Žiūrėk, nemato, what the fuck? Nemato. Ką? Kaip? Žiūrėk, išvažiavo. Net nepastebėjo. Juhu. Aš nematomas gal? Aš gal nematomas? Žiūrėk, prisiduodu dabar. Esu dar aš tos gaujas namuose. Ir sakykim dabar tai traukėm visus kartus su žalčiu, viską žiūrėjom. Du busikai yra Nelė Rojaus. Juhu. Du busikai yra Zeuso perrašyti, kai tuo pat metu, kai man jisai perrašė priečių mašiną. Ką? Tu svaigsti? Ir tuose dviejose busikose yra tiek, visas tas stafs, kurį, galima sakyti, kurį aš užpyliau dabar viską ant Lerojaus. Juhu. Palauk, klaune, dabar neturiu laiko. What? Well, I'm out, man. Stripper. Sa gero. Neliečiant to, kad čia tie du. Sa gero. Pasmeigtum, ledai, jau šiandien reikėtų. Žodžiu, jokios reakcijos iš viso. Kaip niekur nieko. What the fuck? Aš čia pusę valandos prastovėjau. Pusę valandos. Literaliai pusę valandos stovėjau. Ei, karoči. Viskas, išvažiuoju. Dar taip nėra buvę. Dar taip nėra buvę, hebra. Nu tai labas. Ble, kai jisai baugina, kai jisai nešnik. Jisai su dėžė vaikšta prie manęs. Probais ir išlipo durs tave. Jis daro. Kas čia bus? Surprizas? O, blėt! Ant rankės. Ar jūs Walsh? Blemba, jo. Daug. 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 Sveikas, kai seniok. Pasiprašai, Lukai. Ateik čia. Sakiau, negyda, turiu klauną ten.
Пилбокса туннельс. Побайся ту. Ką papasakosi? Ja, nekalbi. Šokėjas. Ką čia nori mums pasakyti šitais? Ką čia reiškia? Įdį sudą, tipo? Įdį, įdį, blė. Nu, ką čia reiškia, na? Pasimuš nori, kas yra? Ne? O ką nori daryti? Oi, kurva!